Mantra ar malda ar afirmacija tai yra fokusas jūsų energetikos į tam tikrą tikslą, dalyką ir organą, jūsų norimą pasiekti tikslą. Tai yra fokusas, fokusavimas jūsų energijos, fokusavimas visko tenai. Toliau, jeigu tai yra organą, geresnį gyvenimą, atsiprašymas, taip toliau, tai vyksta paleidimai, valymas, jis taip toliau. Ir aš ką mokinu savigdos ABC irgi taip pat, kai valyti mintys, kai valyti energetiką, taip, tai yra ta pati mantra. Aš vadinu daugiau prašymas, jo, toks prašymas, ketinimas, ne, tokius, aš ten paaiškinu, ką reiškia, skirtumai. Taip pat mantra turi tam tikrus žodžius, o žodžiai visi turi prasmę. Tai yra vidinė tokia žodinė energetika. Kodus, raktus, nu, yra viskas, vardai, kaip negalima vardais vadinti. Žinot, kad yra vardai, kurie velnio apsisti. Tu virginiu, žiūrėjai tą video, kurį įdėjau tau. Ir labai rimtos temos, raktai, jūrys, rakščiai, taip toliau. Jeigu jūs to nesuvokėte, jums pasakė, jūs patikėjote, o nesuprantate ir nematote, ką daro, jūs nežinau, ką atidarote ir ką uždarote. Taip pat reikia suprasti. Negali būti, kad jūs kažką nužudėt apvokėt ir dabar pamantrosit ir jums atleista bus. Ne, jūs turite praeit pamoką, atidirbti, bet nebūtinai kentėti. Nes kančia yra vidinis dalykas, taigi ne ranką nukirst. Čia yra vidinis. Pasodinu į kalėjimą. Ir ką? Gali puikiai gyventi. Netikai darbo. Ir ką? Nugi nemiršti badu. Uždirbi mažiau. Krizė. Gavai daugiau. Ne krizė, o tas proveržis. Ir ką? Tai yra viskas emociniai dalykai. Paliko žmona. Nu ir ką? Tai myrė kažkas. Ir ką? Čia viskas emocinės. Nu, emocinės. Tai reiškia, galima tą pradirbti. Ar suteikia mantros suvokimą? Transformacija? Proveržį? Ne. Tai toks, tai jinai ir valo, kaip tabletė. Aš skaitau, kol nėra, aš sakau, vat, aš buvau Kyjeve dabar, mano viena tokių, nu, pirmų mokinių ir mes ten darėm viską su ją ruso kalbišką tą mokyklą. Jis sako, aš per 2 metus mes nebendravom. Jis sako, aš žinau visus dabar mokytus lektorius. Ukrainoje, 55 milijonų gyventojų. Aš neradau geresnės metodikos negu tu sukūrei. Nėra, visur va tokie, mantros, būgnai, tai yra ta, nes žmogus nori tobulėtis, nori greitai, kas, ką čia man mokintis, davai pasakyk, ką padaryti. Ir mes taip gyvenam. Bloga nuotaika, alkoholis, suskauda, kad nors tabletė, pykstis su žmona, davai įsiskirk. Nepatinka darbas, nu tai nedirbk, ten apgaudinėk visus, slėpkis už kompiuterį ir taip toliau, taip toliau. Nu, va to tokie. Bet mes negimėm tokie. Susiformavom. Todėl, ar mantros blogai, ne? Ar jūs padarys kažką ir išgelbės į stebuklas, ne? Ar jie sakyti? Kodėl ne? Bet aš manau, kad visgi darykite tai, kas jūs transformuoja ir keičia. Nes aš nematęs laimingo ten meditatorius, tai laimingo visom forom. 5 vaikai, nuostabus namai, puikus santykiai, didelė nauda žmonijai. Nemačiau. Kai aš pamatysiu tokį mantrų kalbėtoją, ar ten jogą, ar cigunistą, ar bet ką, būrėja, ekstrasensą, pamatysiu tokį, aš gal suklusiu. O patikė, kad aš labai daug žinau. Pas mane kiek eidavo ir taip toliau. Ir aš žinau jų problemas, aš žinau, kaip sudėtingai gyvena ir ko nepasako. Ir žinau, kokie ten dalykai vyksta. Kai naktimis nemiega ir paromis ir savaitėmis tie visi žinomiausi ir taip toliau. Žinau.